Dabar pasimokysime pagroti standartinį bliuziuką. Interaktyvi knyga besimokantiems groti gitarą. Nuoroda apačioje. Kreipkite dėmesį, grodami šitą bliuzą, kad iš pradžių yra intervalai. Ne pirštais tenka. Ir viršui parašyta trejetukas. Tai yra tercijos, ar ne? Nors kartuojam tą patį garsą, bet pirmas yra garsus. Paskutinis tylus. Garsiai. Ir einam į akordą. Akordas B7. Greitai pasistatyti kartais būna sunku, jeigu čia statom pirmą pirštą. Ir tada perkelti žemyn ir susistatyti akordą. Už tai galima naudoti, biškiu pagudrauti, statyti antrą pirštą ir tada juo pačiuožiam ir kolčiuojam sustatom akordą. Taip akordą galima sustatyti greičiau. Nori išmokti groti gitarą? Beno gitaros kursai suaugusiems. Registruoti savo mieste. Paskui matote lankelius sujungti trys garsai legato. Trenkiu per stygas ir čiučiut net užgauna atgal. Jeigu tai daryti sunku, galite šito nedaryti, galite paprasčiausiai užgauti garsus. Toliau, nuo 12, kadangi tai didžiausias skaičius, suprantam, kad tai bus 8 pozicija, 9, 12, 11, 10 ir 9. Mažiukų pirštų pirmų, tada važiuom į 7, nes mažiausias skaičius, grįžtam vėl į 9. Ir kaip matote, 8 ant antros stygos turi rodiklį į viršų. Tai mums parodo, kad stygą turim patenkti. Ir vėl pusantro parašyta virš natos, tai ne šiaip sau patempti, bet patempti pusę tono iki šito garso. Grįžtam tada mažiausias sekančiams tarptės skaičiukas 4, grįžtam į 4 poziciją, čiuožiam su to pačiu pirštu 5. Ir visas motyvas gausim. Čiuožiam. Taipgi matote triolės. Parašytos, ar ne, kada ten bus 5 taktą. Vėlgi legato, prie dešinės rankos. 3. Nori groti gitarą, atsisiųsk programėlę gitarija. Nuoroda apačioje. Sunkiausia vieta bus, kada matysite 7. Vieną 7, antrą, geriausia žiūrėti antrų pirštų, pirmų, tada pasiekia mažiukų ir susistatoma būdų pirštus. Vėlgi legato su mažiukų pirštų ir skambėtų taip šį frazę. Aišku, galima ir barai, bet pirštas labiau varsta ir pavarsta. Bet galima naudoti. Su elektrinė gitaro, ko gero, būtų paprasčiau naudoti barai.
finalas truputį kitoks negu pradžia. 4-5, viena styga praleidžia. Tada apsiskečia, vienas skirsnis laisvas atsiranda. Tada vienetukos. Ir su pirmu skirščiu baigiam. Ir galas. Dabar jau užfiksuojam dvietuko. Ir pabaigiam. Knyga besimokantiems groti gitarą.